Sveiki, mėly klaipėdiečiai. Aš esu Viktorija Pilatovič, dainininkė ir birželio 7, 8, 9 dienomis kviečiu jūs visus į Klaipėdos pilies džiazo festivalį. Šį kartą aš grįžtu į savo gimtąjį miestą kartu su ispanų saksofonininku Perico Sambeat. Specialiai šiai progai mes aranžavome kai kurias mano ir jo dainas, kurias atliksime kartu su Klaipėdos džiazo orkestru. Labai tikiuosi pamatyti jūs visus ir hasta pronto!